Labas rytas, brangieji, o šičia tokio dar, man atrodo, nevartau, brangieji. Labas rytas, brangieji. Keliamės yra šiek tiek po 6, ne šiek tiek, nes saulė jau patekėjo, saulė rodos teka 6:30, nebeatsimenu kada. Ir Algirdas sakė, negaliu gulėti, nes man kelia nerima vienas dalykas, vienas klausimas. Tai yra, kiek yra nuleistų padangų. Galim paorganizuoti žaidimuką. Jūs parašykit dabar staigiai komentaruose, kiek jūsų manimų yra nuleistų padangų. Primenu, kad turime jų 4. Ta prasme, 4 ant dviračių. Gerai. Jau parašėt? Gerai, aš pradedu tikrinti. Pradėsime nuo Dagnės priekinės. Tikrinam. Vaikeliuk. Pilna šita. Tie, kas parašė 4, jau suklydo. Gerai, Dagnės galinė padanga. Tikrinam. Turim. Gerai. Taigi, turim 1-1 kol kas. Algirdo priekinė padanga. Turim 2-1. Ir Algirdo galinė padanga. Aš beveik esu įsitikinęs, kad bus 3-1. Nu. Kurime. O, vaikeliuk. Puikus rytas. Absoliutinė sąmonė. Aš Algirdui sakiau, jog yra absoliutinė sąmonė. Ir iš tos nesąmonės aš lieku palapinį ir lauksiu, kol koks indėnas mane paims su mašina. Užlopėm, nežinau per kiek laiko, bet 3 kameros. Dar ištraukiau visą krūvą spiglių. Aš nežinau, man toks jausmas, kad tie spigliai tiesiog dauginasi, nes jau peržiūrė, atrodo, jau šyriai peržiūrė ir tikrai nieko nėra. Apsuki ratą ir vėl naujas spiglys. Tai aš nebesuprantu. Tai žodžiu, užlopiau 2 skyles, vienos neradau, tai teko pakeisti kamerą. Sukeičiau savo 2 padangas vietomis, tikiuosi gal tas kažkiek padės. Galvojau keisti į tą mūsų atsarginę, bet pamačiau, kad ten yra kitas modelis. Ten mes važiuojam dabar su Švalbės Maraton MTB Maraton Plus, atrodo taip vadinasi. Tai jos tipo kaip ir turėtų būti patvarios ir atsparios pradurimams. Yeah, right. Bet mūsų atsarginė yra Smart Sam, kuri yra tikrai mažiau atspari pradurimams. Tai nesiryžau keisti, palikau ją kaip atsarginę. Dagniai tiesiog užlopėm ir įdėjom atgal. Būtų gerai, kad bent jau galėtume išvažiuoti nieko neužlopius dar, nes aš turiu tokią blogą nuojautą, kad bus koks nors kur nors spiglys pasilikęs ir jisai pradurs padangą. Jeigu jas visas 3 pradurtų, tai aš tada einu va tenai kažkur link namelio ir prašausi, kad mane vežtų iš čia. Bet koks maišas suplyšęs. Pajudėjome iš savo stovyklavietės. Padangų nenuleido iki pajudėjimo. Jau šis tas. Tai dabar klausimas, kiek kilometrų leis nuvažiuoti. Šiaip vakar per tuos prakeiktus spyglius net pamiršau papasakoti. Iš principo galvojau, kad vakar bus pirma diena šioje kelionėje, kai nesutiksime ne vienos gyvos dvasios. Deja, į pat pavakarę, ten kokią 4 valandą, sutikome vieną automobilį. Bet tai te buvo vienas automobilis. Šiaip pravažiavom kelis tokius namelius palei kelią. Dauguma jų buvo tokie, net nežinau, kaip tvartai gal, nes nepanašu, kad buvo gyvenami. Bent jau jokių automobilių nieko nebuvo. Tai jo, bet pora buvo ir tokių, kur akivaizdžiai kažkieno gyvenama, automobiliai stovėjo ir panašiai. Kol kas bent jau su nei vienu indėnu neteko pabendrauti.
net ir tie pralenkiantys tiesiog kilsteldavo ranką, bet taip, jeigu amerikiečiai tai taip išdidžiai ją keldavo, tai indėnai, nu taip jau kaip kokia Elžbieta II, amžina atilsį jai. Taip vos kilst. Tai va, tai iš esmės tikrai dykynių dykynės. Kas kažkiek tai stulbina, tai va tokie va vandens telkiniai šitoj dykumoj. Nes čia panašu, kad jie patvenkia kažkokią tai daubą ir pavasarį matyt, ar kada čia, nežinau, tas lietus būna, lietus ar sniego tirpsmas, nežinau, visas vanduo nuteka į tą daubą, susirenka ir jisai panašu, kad neišdžiūsta. Tai įdomu, nes tokių daubų matėm tikrai nemažai. Kitas klausimas yra, ar ryžtumėmės iš jų gerti. Tai kaip Dagniai sakiau, aš turbūt panaudočiau abudu filtrus ir mane rastų numirusi iš troškulio dėl to, kad aš vis tiek bijočiau gerti jį. Tai va čia, kai kartą patiri, kas yra gerdyje, tai daugiau nebesinori tikrinti nei filtrų atsparumo, nei savo paties. Tai va, tai šiaip kol kas vandens turime apie 5 litrus. Nu ir jeigu per daug nebus pradūrimų padangų, tai turėtume neužilgo privažiuoti. Nu gal dar ne civilizacija, bet bent jau asfaltuotą kelią. Asfaltuotam kelyje jau vis tiek ten ar kažką susistabdyti gali, ar šiaip greičiau kažką privažiuoti. Tai šiaip nėra tragedijos, turėtų užtekti. Svarbu, kad nebūtų netikėtumų. Bet žinot, ko bijau? Žinant, kaip man sekasi ant asfalto, tai aš bijau, kad galiu sumušti Algirdo rekordą. Jo, Dagnė turėjo 4 pradūrimus visus juos ant asfalto. Nu, šiandien 5 turėjo, tai. Bet aš jokiausi, suskaičiavau, kad iš viso turėjom 10 pradūrimų šioje kelionėje ir 6 juos per paskutinę vieną dieną. Ką tik nuliūdau. Šioje kelionėje man labai nesiseka su vėliavomis. Savo pirmąją Lietuvos vėliavą pamečiau, kai mus pasiėmė Maksas iš to Mešlyno ir važiuojant jo pikapų matyti ją nupūtė. Tada jis man padovanojo 2 Lietuvos vėliavas. 2 mažytės. Aš vieną mažytę prisiklijavau prie bagažinės, kitą užsikišau už Ukrainos vėliavos. Ta mažoji, kuri buvo priklijuota, nulūžo. Ir ką tik pamačiau, kad nebeliko ir antrosios mažosios su Ukrainos. Aš vakar, jinai man nuplyšo, aš ją įsidėjau į galinę kišenę. Šiaip vakar laikėsi, galvojau, viskas bus gerai. O va šiandien numynėm 20 kilų. Pasižiūriu, nebėra. Ir aišku, teoriškai gali važiuoti ieškoti, bet net neįsivaizduoju, kur jinai galėjo nukrist. Gal, pavyzdžiui, pačioj pradžiai. Tai truputėlį nonsensas. Tai va, tai labai kažkaip pabydna. Išbarščiau visas savo vėliavas. Tai va, dabar Dagnė liko mūsų vienintelis vėliavnešys ir kartu šiukšliavežė. Kaip matote, po dešiniai šiukšlės, o gale Ukrainos ir Lietuvos vėliava. Ir taip mes skelbiame žinia į pasaulį, kad rieda lietuvaičiai, kurie visą savo širdimi palaiko Ukrainos kovą prieš fašistų armiją. Sukos nelaimingi, von iš Ukrainos!
baigėme savo vizitą Indėnų žemėse. Deja, kaip sakiau, ne vieno indėno nesutikome, tiksliau sutikome automobilyje, bet deja pabendrauti negalėjome. Ir grįžtame atgal į asfaltuotą kelią. Padangos nei vienos nenuleido. O, ženklas no trespassing, hiking, camping permit required. O mes tokį permit turėjom. Ha! Grįžtame į autostradą. Atvažiavome į kempingą. Kempingas yra skirtas tik tai traileriams ir neturi nei dušo, nei tualeto. Sumokėjom 16 eurų. Kodėl mes už jį sumokėjom? Iš esmės dėl to, kad kadangi čia yra tas rezervatas ar koks šūdas, nelabai mes turim kitų opcijų. Tai turim sustoti šičia, arba bandyti nelegaliai, bet nelegaliai nesinori, tai žodžiu, tai sustosim šičia. Ir Esmė, kad sustoti čia nėra problemos. Esmė yra ta, kad mes susimokėjom pinigus už campsite'ą, už vietą, kur nėra dušo. Gerai, nėra dušo, tai nėra, nieko tokio. Bet nėra tualeto. Tai aš tą pasakiau. Nesakei. Pasakiau. Aš pasakiau. Nesakei. Nu tikrai pasakiau. Aš Ar buvo pasakiau. kažkur skris. Gerodžiu, nėra tualeto. Ja, žodžiu. Tai dabar pasistatysim palapinę ir važiuosim į Burger Kingą skandinti savo sielvarto. Saugiausia spyna pasaulyje. Įsikūrėme kabutėse kempinge, tai yra suradome vienintelę vietą visame kempinge, kurioje sminga kuoliukai. Pastatėme palapinę, numetėm visus daiktus ir važiuojam, kaip sakiau, skandinti liūdesio. Skandinkime savo liūdesį. Aš šiaip pasiskūsiu. Algirdas pasiėmė žiūri brangų burgerį, tik burgerį. Ir jis kainuoja $10, jūs įsivaizduojat? $10 kainuoja atskiras burgeris. Tai aš jo jaučiu nesuvalgysiu. Turime daug burgerių ir daug bulvyčių. Laukiame dar šeiko, man atrodo, turėtų būti šeikas dar. Pažiūrėjus, kiek čia yra maisto, tai man neatrodo, kad mes apsivysim. Gal Algirdas, nes jo burgeriai tokie dideliai. Kas dangina su tavo lūpa? Nežiūrėkit. Yra didelė problema, man dabar neskauda, tai yra labai gerai. Bet spėju, kad nuo vėjo, saulės, turbūt organizmas truputį pasėdęs ir turim, kad turim. Panašu, kad ne tik trukdys miegoti gatvė esanti visiškai šalia, kažkokie šunys lojantys, vėjas siautėjantis, bet dar ir atvažiavo policija į kempingą. Tai žinau, kur mes čia apsistojom. Nieko, reikia kažkaip išgyventi šią naktį, o rytoj turim jau pasiėmę motelį, kuris yra per gatvę nuo mūsų ir kuriame turėtų būti netgi tualetas. Tai žodžiu, bandysime dabar kažkaip miegoti. Žiūrėsime, ką naktis atneš. Šiaip turėtų atneš daug lietaus, nes pagal prognozę nuo 3 nakties turėtų pradėti pilt kaip iš kibiro. Žiūrėsim, kaip mums čia seksis išsikrapštyti rytoj iš šito motelio kempingo. Taip, su tokiom fūrom teko miegoti. Bet iš esmės tai jums labai pasisekė, galiu pasakyti. Nes aš jau spėjau atsikelt, išeit pasivaikščioti ir sugrįžti. Tai reiškia, kad aš neriaumosiu apie tai, kaip buvo blogai, o tiesiog gražiai pasakysiu. Tai iš principo buvo blogai. Nemiegojau visą naktį. Ne dėl mašinų, iš tikrųjų mašinų nebuvo daug naktį. Pylė visą naktį. Ir aš tiesą pasakius nežinau, kodėl aš nemiegojau.
Nes, nu, tipo, kaip ir ne dėl lietaus, nu, negazino tas lietus manęs ir ne ant manęs lyjo, bet žiauriai buvo blogai. Ta prasme, aš užmigau po 4 ir atsibudau po 6. Tai iš viso aš mėgau 2 valandas. Šiaip varčiausi, skrolinau, ėjau į tualetą per lietų. Nu, žodžiu, į tualetą, į tą tualetą. Menama, nes tikro nėra. Čia po krūmais. Paliekame savo campsite'ą ir leidžiamės į labai ilgą ir tolimą kelią. Tai yra tiesiai per kelią į priešais esantį motelį. Nes jau turime raktus, tad pervažiuojame per kelią ir būsime naujose namuose. Kaip matote, dangus debesuotas, nežinau ar matote, nematote, bet dangus labai debesuotas. Viešbutis toks didelis, kad net nerandame, kur yra mūsų butas. Turi būti A103. Čia buvo H. Arba, kaip mano matematikos mokytojas mėgdavo sakyti, gaš. Jau matau. Nu, vaizdelis neblogas. Žinot, ką jaučiu? Jaučiu dušą ir švarą. Koks indieniškas. Man, mat, purvinę aš nusiimsiu. Jo, gražus interjeras. Net baisu dviračius statyti kažkur čia. Aha. O, kokia spinta. Ate. Štai kaip mes apsukriai išvengėme baisios audros, nes dėjo kaip iš kibiro su žaibais, griaustiniu ir taip toliau, o mes savo stovime ir galime pradėti. Smagu, kai nereikia plakti. Labai smagu. Jūs neįsivaizduojat, kaip smagu. Tikrai taip.